Sinkopis. Sveiki, bičiuliai, aš Lainius, Laimantas Dinius, jūs klausote Sinkopių, sveikinuosi su savo bičiuliu, didžiausiu Lietuvos sąmokslininku Arnu Klivečka. Sveikas, Arnai. Sveikas, Lainiau. Nenorėčiau nuo banalių klausimų, bet galim įsivažiavimui ir paprastąją žmonių kalbą paklausti. Lyja, šalta ir baisu. Ne, aš norėjau paklausti, ar tu deginis su kauke? Ne. Tu turėtum įdomiai atrodyti. Tas idiotas. O, tu piktas tuo klausimu, kaip aš girdžiu? Labai. Labai? Labai. Vienas internautas, beveik rimuotai taip. Kaukė tiek pat apsaugo nuo viruso, kiek triusikai nuo trydos. Kaukė, kad kito neapkrėstum, o triusikai, kad kito neaptriestum. Klausyk, beveik poezija. Gal galėtum kokį nors repą suvaryti šio laikinį? Tu įsivaizduoji, kad nėra, absoliučiai neturiu jokių kūrybinių galių, kada aš matau ir skaitau, ką jie daro. Jau ne vieną ir savo esu komentarą parašęs, kad čia mes esam avys ir idiotai, kad klausom ir leidžiam su mumis daryti tuos eksperimentus. Kai norvegai, latviai, estai, nu belekas. Švedų neminėk. Nu, kodėl ne? Švedai, tai aš jokau. Viskas pas juos yra gerai, niekam nieko nereikia. Pas mus atsistojo, reiškia, psichologas, reiškia, Kasiulevičius ir Čeplinskas visai kažkur į šoną pabėgė, galbūt nusibodė. Tai kažkokia Lingienė ar dar ką atrado, kur tą iš vis reikia viską uždaryti. Ir pavardė Lingienė reikia, neturėtų norėti visų uždaryti. Man patiko jos paskutinis, patiko kabutėse, čia mes kalbam truputį kaip radikalai, antikaukininkai, supranti, tokie, nes yra ir kitokių žmonių, kitas nuomonės turinčių, bet man kabutėse patiko tos tavo minėtos linkienės, ar kaip jim? Nežinau. Jo, tai jos įsireiškimai, žinai, ir spaudos konferencijų metu, ir straipsnį parašyti, kad Lietuvoje reiktų apriboti socialinį gyvenimą. Ar tu galėtum šitą tą terminą paprastai žmonių kalbai iššifruoti, ką tai galėtų reikšti. Lainiau, o tu galėtum man sakyti, kad taip gali kalbėti, ar taip gali iš viso kalbėti sveiko proto žmogus? Padorus tai ne. Ne tai ar padorus ar nepadorus, iš viso sveiko proto. Tai tiek to, tegul mus laiko bepročiais ir idiotais, kad mes kvestionuojam, bet ar gali sveiko proto žmogus kalbėti apie socialinio gyvenimo apribojimą. Tai aš nežinau, ką jinai, gal neįsivaizduoju, gal jau nieko nebe. Jinai ten per savo printerį pinigus spausdinasi sandėliukę, žinai, kad jinai turi iš ko gyventi jai, bet tiku, ar gal tas asmerytą jai už kiekvieną, atsiprašau, nusitreidimą premijas moka. Neįsivaizduoju. Žiūrėk, man iš viso daug kas yra nepaaiškina. Mat jo šūnis, palikim šitą temą kažkur paraštėse, aš nemanau, kad jie verti yra tų tokių sureikšminimų, tuo labiau, kad kiekvieną dieną spaudos konferencijas transliuoja televizijos. Ten tie, atsiprašau, sociopatai šneka tą patį per tą patį. Įdomu, ar yra jų klausančių jų? Kaip tau atrodo? Koks skirtumas, jų galbūt niekas ir nebeklauso. Laimė, galbūt jų niekas ir nebeklauso. Tačiau tų sociopatų priimti sprendimai įtakoja tiesiogiai mūsų gyvenimą. Ir aš niekaip nesuprantu, kodėl visi tie baisūs virusai ir atvejai yra Vilniuje, Kaune, Tauragėje, o kai visa Lietuva buvo pajūryčia vienas atvejis. Nesam turniai, kad imtumėm ir patikėtumėm šitais kliedesiais. Čeplinsko, Lingienės, dar kažko, Lingienės. Žinok, patikėk, yra labai daug tikinčių, ir bet būkim biedni besąžiningi, aš šiek tiek paoponuosiu ir savo ir tau, kad negali sakyti, kad viruso nėra, kad jis išgalvotas, kad ta problema visai išlūdų nurašyta. Ar nors vienas sakinys buvo apie tai, kad viruso nėra? Ne. Ir kad jis yra nepavojingas? Ne. Ne. Aš tiesiog tvirtinu, kad priemonės, kurias taiko visokiausi darygos, ten gėvisi, yra neadekvačios. Tai kaip ir tas sakinys tinka, kurį internautas atsiuntė, ar ne, kad kaukė tik pat apsaugo nuo viruso, kiek triusikai nuo trydos. Matomai taip, aš negaliu, aš ne virusologas, aš ne medikas. Tačiau tai, ką aš skaitau
Ir kai Veryga pasakė, kad kaukė kavinį 40% apsaugo nuo viruso, kas paskaičiavo? Aš prieštarauju, aš galvoju, kad 39,7%. Čia yra pas paprasčiausias pasitikrinimas iš visų žmonių. Laisvėje jokių privalomų kaukių nėra. Taip, mes buvom nuvažiavę į Liepąją, uždarėje kavinėje, vidaus kavinėje, kad užsodintas kas antras staliukas. Taip, čia tas yra tiesa. Švedijoje, norvegų daktarai galų gale didžiausia pliuką davė tam pačiam Verygai apie mokslinius tyrimus ir procentus ir susirgimus. Viskas gerai. Galų gale Pavliko Morozovo liniją Verygą atidarė skundikų. Ir uždarė. Ir uždarė, kadangi ne vienas ar naudojosi, bet kaip pamatė... Visi pradėjo patį Verygą skūsti. Taip. Apie ką mes kalbam, Laimė? Jo, mes dabar žengsim į muzikinę pauzę, Arnai, grįšime po jos ir, kaip sakoma, šitą tebūnie įžanginę temelę. Aš norėsiu trumpai apsikeist nuomonėmis apie toje situacijoje vykstančias dalybas, projektinius reikalus. Galbūt paminėsim ir keletą tų aktualijų viešojo gyvenimo, kurios virte verda pastarosiomis dienomis, pradedant nuo mūsų laisvės. Kelio link Baltarusijos, baigiant, nežinau, švietimo sistemos reikalais, nes rugsėjo pirmoji ant nosės, o pasirodo, niekas dar nieko nežino, kaip vaikus mokysim. Tai irgi turbūt svarbu, kaip manai. Taip. Žengiame muzikinę pauzę, visiška premjera, daina suvesta prieš dieną, labai keista, labai originali, grupė Paradigma, kurioje turiu garbės ir aš dalyvauti, ir daina tokia senobinė. Tai laikai, jau laikai, jau dabar atėję, kad be mokslių žmonių labai praretėję. Tu Lietuva, tu mano, tu brangi tėvynė, Lietuvėlė, tu mano, šalala gimtinė. Traktoriai apspukus, orlaivys ir grūdus, pailsės kumelaitė nuo darbų sukūdus. Tu Lietuva, tu mano, tu brangi tėvynė, Lietuvėlė, tu mano, šalala gimtinė. Tūkstančius bankelį. Tu Lietuva, tu mano, tu brangi tėvynė, Lietuvėlė, tu mano, šalala gimtinė. Sinkopis. Grįžtame į eterį po coverio, tai buvo Pupų dėdės Smetonos laikų, toks rokinis coveris, ir aš dar kartą klausytojams priminsiu, jog jūs klausote sinkopių, mes bendraujam su Arnu Klivečka. Arnai, ar kybai kitame laido gale? Jo. Tai mes dabar tęsiam mūsų tą pokalbį, kuris gan piktokai prasidėjo, nes tos kaukės iš tikrųjų daugelį erzina, bet po tom kaukiam, ar su kaukiam, ar be kaukio, ar visai kitaip vyksta kiti įdomus dalykai ir keletą iš jų norėčiau paliesti. Mes esam su tavim vienoje laidoje apšnekėję, kai buvo skirstami projektiniai pajėgumai, pinigai įvairiems jokingiems projektams. Ar pameni? Taip. Tokiais pavadinimais, ten jausmomačiai... Jausmomačiai, distresiniai termometrai, įvairiausi moksliniai tyrimai apie poveikius ir panašiai, ir panašiai. Taip, ir ten šimtai tūkstančių. Tai aš dabar tau klausimą turiu, ar tu nesiruoši grįžęs į Vilnių sudalyvauti diskusijose aplink Cvirkos paminklą? Niekas man tų pinigų neduos. O be pinigų? Du pinigai nemažai gali pasidalinti, na? Nu kas toksai, jaunius su Šimašimu, labai iš to abejoju. Ką tu apie tai galvoji? Kas čia vyksta po tom kaukiam? Mes kai su tavim jau ne vieną kartą šnekėjom ir tuose pačiuose sinkopėse prieš pat vasarą, kad po tom kaukiam vyksta paprasčiausios pinigų dalyvos.
ne tik tai Lietuvoje. Lietuvoje žymiai drastiškiau, galbūt nagliau. O pasaulyje pasižiūrėk, Bezoso kiek turtas, 52 milijardais dolerių padidėjo per karantiną. Zuckerbergo 37 milijardai dolerių. Per čia milijardais, milijardais. Milijardais, milijardais. O Geitsas tik 11 milijardų pliusą užvirino. Bet jis ruošiasi. Ten dar yra labai labai klausimas, reiškia, kiek jisai uždirbo. Niekas nežino, nei supranta. O tie tokie mūsų projektėliai tokie vargani atrodo lyginant su visais tais dalykais, bet jie vis tik tais vyksta, kažkas tai vieną kitą 100 000 liaudiškai kalbant nukosia į kairį į dešinį ir jų netaip mažai, galbūt ir milijoną vieną kitą į kokias kaukes ir kojines. Galbūt tarkim ne milijoną vieną kitą reiškia, o kelias dešimtis milijonų. Netgi ir šitaip gali būti. Na, aš taip įsivaizduoju. Tik to labiau pasižiūrėk, ar tu girdėjai apie tą naujųjų Vasiukų projektą. Numeris du po mūsų Independence laivo. Tas tai geras. Čia turi galvoj tą aerouostą? Ne, šudas tas aerouostas laimėjau. O apie ėjo jėgainių parką 35 km jūroje. O, čia geras. Negirdėjai milijardo vertės, kurį... Vaikščių, kurį pradėjo mąstyti šventasis Rokas Masiulis, o dabar jį skubos tvarkai gyvendina Vaičiūnas. O Vaičiūnas atstovauja ką? Jis yra energetikos ministras, kiek aš prisimenu. Tai be premjer ministro žinios tokios iniciatyvos vargu bau ar galėtų būti forsuojamas? Vienareikšmiška. Milijardo vertės? Taip kukliai? Nu, taip, jo, maždaug milijardo vertės projektas, 35-40 km nuo Šventosios jūroje, su paimama viena iš krantinių, kurioje bus statoma gamykla ir prie kurios galėtų švartuotis laivai, kurie galėtų iš Klaipėdos nuplukdyti tuos negabaritinės milžiniškas mentės į tą vėjo jėgainių parką. Tai dabar klausimas, žiūrėk, o gal čia labai naudinga visai Lietuvai, gal čia yra valstybės masto projektas, biznis visos šalies, visų Lietuvos piliečių? Ne, viskas ok, bet ten yra pažymėta, kad ten dalyvaus būtent privatus kapitalas. Mes prisimename apie komercinį projektą suskystintųjų gamtinių dujų terminalą, kurį mums šventasis Rokas įprūdėjo. Dabar, man atrodo, jisai kainuos apie virš 2 milijardų 30 metų. Tai kaip jisai buvo? Jis buvo komercinis projektas. Tai, o kuo jisai paskui tapo? Kai suprato, kad komercijos iš to nepadarys, jį socializavo. O kai socializavo už komercinį projektą ir iškia visokiausiam komerciniam, pusiau komerciniam struktūrom, sumokame mes, vartotojai. Tai aš beveik esu 100% įsitikinęs, kad šitas projektas, kuris daromas nevavėjo jėgainių parkas, jis irgi bus, žinok, panašiai. Pirma, jis bus paskeltas komerciniu, kurį aptarnaus privatus kapitalas, o finale bus socializuotas ir už tą, ir aš garantuoju, kad tų vėjo jėgainių pagaminamos elektros tarifos bus įtrauktos į mūsų elektros tarifus, mes už tai dar neįmokėsime, kokie nors ten Petrauskai, Ivanauskai, Masiuliai, Vaičiūnai labai gražiai, tvarkingai pelnysis ir dar klausimas, koks bus, atsiprašau, kokios procentinės išraiškos bus nuopiro. Va čia tai sąmokslo teorija. Žiūrėk, aš turiu... Tai ne sąmokslo teorija, brolau, skaitykite portalus naujienų. Tai čia... Viename iš jų labai... Tai labai detaliai. Aš apie vieną tokį lochatroninį projektą irgi buvau parašęs ir postą, ir straipsnelį nedidelį, aš taip vadinu, lochatronas, žinai, kas tai yra, tai, nu, ir Kaišiadorių naujas aerouostas irgi toks. Jo, tai ten kur, ne, nu, bet lainio, 150 milijonų sulygink su 1 milijardu. Da. Kai šia dorim 150 milijonų, irgi žinok, nesimėto ant žemės. Turiu klausytojų klausimėlį, sam po tave pristačiau, kaip didžiausia sąmokslininka Lietuvoje turėdamas galvoj, kad esi sąmokslo teorijos vedėjas populiarios televizijos laidos, kuri dabar bazuojasi kitaip TV, tačiau ją retransliuoja beveik visos Lietuvos televizijos. Ir klausimas labai konkretus. Kada tos atostogos paties baigsis ir kada startuos
pakankamai aštrios laidos ir kontrolinis šūvis ir sąmokslo teorija ir visos kitos. Pasakysiu laužint anglų kalbą, kadangi linksmai šnekam. We back to hell at first of September. September. Ja, grįžtam į pragarą rugsėjo 1. Nu, ar ne į mokyklą ir tada jau ten rugsėjo 9 matomai šausim pirmą sąmokslo teoriją. O, palėti temą, kurią užsiminiau prieš muzikinę pauzę, tai mes trumpai dar turim porą minučių ją apšnekėti. Nėra ką šnekėti, Monkevičių reikia uždaryti, nežinau, kur nori. Jeigu jisai vėl prisiklausys Verygos kliedesių, padarys nuotolinį mokymą, jau. Kuris... Jau. Sakė šiandien Kaune konferencijai, sakė, kad gali būti, jog prasidės mokslo metai nuo nuotolinio mokymo. Nuo nuotolinio mokymo? Aha. Man tik tai vienas laimė yra, žinai, kas yra baisiausia. Jie iš tikrųjų nori paversti mūsų vaikus idiotų gauja, kadangi tada vaikai nesidomės tokiais lochatroniniais aerouostų ir vėžio milijardiniais projektais, jų nekels. O kad Monkevičius yra kaip ir Verygė neadekvatus, nesuprantantis švietimo sistemos, nesuvokiantis, kad vaikai neišmoksta tų pamokų, kad jiems per kompiuterį neišdėsto temų. Gal vyresnieji ir supranta, bet mažiukai, pradinukai, jie paprasčiausiai jau atsiliko pusę metų, jau tai yra isterijos lygis. Vokiečiai vaikus keliom tik tai savaitėm neleido, mokyklą sustabdė. Apie ką mes kalbam? Tai aš, aš net nematau, apie ką čia yra skaudi tema. Aš meldžiuos dabar dėl dviejų dalykų, Lainiau, kad lapkričio mėnesį perrinktų Trumpą ir kad spalio 12 dieną tokius kaip Trygą, Monkevičius, Lingienės nušluotų iš Lietuvos paviršiaus, kad jie nežinotų, iš kur kojos jie auga ir panašiai. Žiūrėk, kadangi mūsų pokalbio laikas kaip yra artėjai pabaiga, aš dar vieną tokį užsiminsiu dalyką. Vokietijoje yra įsteigta komisija oficialiai, turi savo tinklalapį, ten joje toje komisijoje be politikų dalyvauja ir daug profesorių, žinomų žmonių įvairiausių sričių. Jos paskirtis yra tirti valdžios piktnaudžiavimus, įgaliojimų viršijimus ir pažeidimus, taip vadinamos pandemijos metu. Kaip tu manai, ar tokia komisija gali atsirasti Lietuvoje ir ar turi? Su antruoju Kristaus prisikėlimu. Tu netiki, kad taip gali pas mus atsitikti? Ne, taip niekada nebus. Nors visus tuos, kurie žinėjo sprendimus, šiaip jos reikėtų teisti. Tai čia... Teisti vien už tai, kiek žmonių jie nužudė. Čia oficiali informacija, ten virš 700 mirčių skaičius padidėjo. Ne nuo to snargliuoto COVID-o, o nuo nesuteiktų paslaugų. Aš dar kilėčiau... Jeigu iš tikrųjų nieko nežinočiau, mano artimas draugas, patikėkit manim, draugas, birželio antroje pusėje turėjo infarktą Palangoje, jį atvežė į Klaipėdos ligoninę. Klaipėdos ligoninė jo nepriėmė, gyvas dar jisai buvo. Ir vardą ir pavardę galiu pasakyti. Tada susiskambino su jūrininku ligoninė. O jo nepriėmė dėl ko? Dėl COVID-o testo, o jis jau sunkios formos infarktas, susiskambino su jūrininko ligoninė. Jūrininkų ligoninė jį sutiko priimti ir kol Klaipėdoj su sirenom įvežė iš Klaipėdos ligoninės jūrininkų ligoninę, jisai numerė. Mūsų kaimynas atvažiuoja šiandien vasarą kaunėtis, jisai bitininkas medų augina, ateina, visas sulinsas, kaip šakaliukas. Sakau, kas brolau atsitiko? Sako, sūnų palaidojau. Jokšik mat, sakau, kaip? Sako, 41 metų. Iš tulžies pajudėjo akmuo. Lainiau. Ir parodė ką? Vidurinį pirštą. Apie ką mes kalbam? Iš tikrųjų yra sunku tokia labai... Čia nesunku, čia yra jau pikta. Čia mus žudo konkrečiai. Avuliui tai nusispjauti, jisai prisivež kazakstaniečių ir ukrainiečių per savo betonų statybas, kur Monkevičius jam dus jam kelis šimtus milijonų nevarenovot mokyklom, kuriuose niekas nesimoko, kur mokiniai. Ai. Matau, kad mes turėsim aštrių temų, jau rudenį susitiksim ir ne tik radio eteryje, bet ir prie televizijos ekranų. Šiandien laidos svečias sinkopi buvo Arnas Klivečka. Dėkui, Arnai, tau už nuoširdų pokalbį. Pasakyk, Lainiau, klausytojams, kad mes ne radikalai, mes realistai.
nors ir žodžio radikalas bijot nereikia, nes radikalų lūpomis kalba, aišku, nepatogi, pakankamai agresyvi, bet vis tiek tiesa. Kaip ten prisimeni, aš nusižudysiu tik tai dėl to, kad tu galėtum pasakyti savo nuomonę. Jo, tai Voltero mintis. Ačiū, ačiū Arnai. Žengėm į kitą ačiū. Muzikinę pauzę. Viso. Ok, iki. Oh,